Labadiena visiems. Taip, pradedame šią spaudos konferenciją, kurioje Kauno Žalgirio direktorius Paulius Jankūnas aptars šių dienų aktualijas ir po to jūsų klausimai. Taip, prašom, Pauliu. Taip, kaip ir skelbėme šiandien viešoje erdvėje, kad pilnai pasitikime treneriu Kaziu Maksvyčiu. Kaip ir šiuo sunkiu metu, tikrai turime daug pokalbių komandos viduje, taip ir šiandien turėjom pokalbių su treneriais, su žaidėjais ir išanalizavę visą situaciją, turim traumuotų žaidėjų, turim du naujokus, kurie ne per seniausiai prisijungė, jiem truputėlį prireiks laiko, kad jie įneštų pilnavertiškai įsijungtų į komandą, tai manome, kad po visų tų pokalbių ir analizių, kurias pasidarėme, tęsime darbą toliau ir tikimės, kad rezultatai gerės ir komanda padarys išvadas ir pradės dirbti ant tų dalykų, kurių mums labiausiai trūksta. Apie išvadas, kokias išvadas komanda turėtų padaryti? Tiesiog galbūt šiame sezone nedemonstruojame to žaidimo, kokį demonstruojame pernai. Taip yra subjektyvių priežasčių, kaip žaidėjų traumos ir išvykimai ir panašiai, bet komanda pernai buvo žinoma kaip viena iš geriausių gynybų komandų, viena iš geriausių gynybą turinčių komandų Eurolygoje. Šiemet šita dalis tikrai išlubuoja ir mes jeigu anksčiau galėdavome remti savo gynybą ir gerai atlikus darbą gynyboje polime būdavo lengviau, tai šiais metais mes gynyboje kažkur tai nedadirbėjom, kažkur atsiranda nesusikalbėjimas ir tada mums įsimeta kažkokios abejonės, kažkoks nepasitikėjimas ir polime tam pasunkiau. Ar tas žaidėjų pokalbis, žaidėjų mintis pakeitė vadovybės planus? Ne, tikrai pokalbis su žaidėjais vadovybės planų nepakeitė. Tačiau, kaip ir sakiau, dabar yra toks momentas, mes turim tos pokalbius kaip ir anksčiau sezone. Turėjom pokalbius prieš Panathinaikos rungtynes, po kurių buvo teigiama reakcija komandos ir komanda visai kitaip atrodė tose rungtynėse, taip ir po vakar rungtynių turėjom pokalbių, kaip ir minėjau, tiek su treneriais, tiek su žaidėjais. Žaidėjai išreiškė savo nuomonę, kad yra ir jų kaltė, ne tik tai trenerio, kad ir jie atsakingi už tuos rezultatus dabar ar taip, kaip mes žaidžiame. Jeigu tas pokalbis vienas jau buvo po vienų rungtynių, tai kodėl po tų rungtynių nebuvo spaudos konferencijos, o šiandien turim spaudos konferenciją, kokia yra žinutė čia šiandienos? Šiandieno žinutė yra ta, kad mes pilnai pasitikim treneriu Kaziu. Daug atsirado viešoje ir dviejų nuomonių, daug pasvarstymų, kad vienaip ar kitaip turėtų elgtis klubas. Tiesiog mes norime išsklaidyti tas nuomonės ir parodyti savo pasitikėjimą treneriu. Teigiate, kad pilnai pasitikite treneriu Kaziu Maksvyčiu, tai reiškia, kad visa pasirodžiusi informacija apie darybą su Šarūnu Jasikevičiumi, su Andreja Trinkerė buvo išpiršta lušta? Ne, mes taip neteigiame. Žinot, kaip ir visada bendraujam tiek su agentais, tiek su žaidėjais, tiek su kitais treneriais. Ir ypač tokioje situacijoje, kai komanda buksuoja, truputėlį, sakykime, žaidžia ne pagal savo galimybės, tai galbūt tai yra natūralu, kad mes bendraujam su daug skirtingų žmonių. Kiek toli buvo pažengusios tos darybos tuomet su Andreja Trinkerė? Aš negaliu komentuoti šitų dalykų, nes kaip ir jeigu faktas įvyksta, mes, kaip sakant, turim kažką oficialaus, mes tą visą laiką pranešame. Būtent pokalbis su žaidėjais buvo tas paskutinis rodiklis, leidęs išsaugoti Kazio Maksvyčio trenerio darbą? Ne, tikrai nebuvo tas pokalbis toksai svarbus. Ar tiesa, kad Andreja Trinkerė jau turėjo šiandien vakare leistis Kaune? Tai vėlgi yra gandai ir tikrai mes nekomentuojame tų gandų. Aš žinau, kad jūs disponuojate labai plačią informaciją, bet kaip ir iki šiol mes gandų nekomentavome. Jeigu kažką turime pasakyti oficialiai, mes tai padarome. O galit patvirtinti faktą, kad buvo pokalbiai tiek su Andreja Trinkerė, tiek su Šarūnu Jasikevičiumi per pastarąjį mėnesį? Aš kaip ir sakau, taip mes bendravome, bet tai tik tiek. Daug prieš tai buvusios informacijos su žaidėjų pasirašymės to pačios Tino Hollinsu pasiteisindavo. Kiti žaidėjai taip pat pasiteisino, kaip manote, iš kur ta informacija tuomet iš klubo išeina ir kodėl šį kartą jį neva nepasiteisino, jau buvo skelbiama visur, kad Andreja Trinkerė vieną koją Kaune. Čia labai geras klausimas, dar būdamas žaidėjas irgi susidurdome su to problema, kad kažkaip tai stengiamės tą informaciją, kas yra mums svarbu, kas yra vyksta rūbinėje ar klube laikyti viduje, bet
Bet jūs gerai dirbat savo darbą ir kažkaip tai vis gaunate tą informaciją, kažkokią vienokią ar kitokią, nesakau, kad jinai yra teisinga. Dažnai klubai, kurie reiškia visišką pasitikėjimą trenerių, tą įprasmina, sakykime, naujomis, tarkim, sutartimis. Ar yra svarstoma tokia galimybė šiuo atveju? Taip, kažkaip ir minėjau, anksčiau tikrai mes rodome pasitikėjimą trenerių Kaziu Maksvyčiu, bet sezonas dar net neįpusėjo ir aišku, šita sunki situacija dabar yra, mes tikimės, kad jinai pagerės ir ateityje tada priimsim sprendimus. Sakykit, ar Gintaras Krapikas dalyvavo šiandien rytinėje treniruotėje? Ne, šiandien Gintaro Krapiko nebuvo, nes kiek žinau, jis turėjo sveikatos problemų ir kažkur tai buvo klinikoje. Ar apie tą žaidėjų ir vadovų susitikimą, kokius argumentus krepšininkai išsakė šiandien nuo pokalbį? Krepšininkai sakė tai, kad jų netenkina dabartinė situacija, kad jie mato, kur yra mūsų bėdos, kad jie mato, kur neužtenka jų pastangų, galbūt mato, kur galėtų daugiau prisidėti prie geresnių komandos rezultatų. Ir sakau, ta diskusija buvo labai atvira ir smagu, kad jie jaučia, kad situacija nėra gera, kad jie yra atsakingi, kad jie išreiškia savo mintis ir tikrai mes turėjom labai gerą pokalbį. Kaip pats Maksvytis reagavo šitą visą įvykių seką? Žinot, treneris, kaip ir mes visi, supranta, kad dabar nėra gera situacija, aš turiu meni, kas liečia rezultatus ir komandų žaidimą, tai manau, kad visi esam, jaučiam šiokią tokią įtampą ir natūralu, kad ir žaidėjai jaučia įtampą, tiek treneriai jaučia įtampą, tai manau, kad yra normalu, bet po pokalbių išsiaiškinus, išanalizavus viską, manau, kad ta įtampa turėtų nukristi ir komanda turėtų vėl susijungti ir, kaip sakant, siekti, kad žaidimas būtų geresnis, kad jisai gerėtų ir kad rezultatai ateitų. Tie pokalbiai vyksta, kaip suprantu, gerą mėnesį, tiek su treneriais, tiek su žaidėjais. Ar dabar po šitokios įvykių sekos galima sakyti, kad trenerio klausimas padedamas į šoną nuimant tą spaudimą? Tie pokalbiai vyksta ne tik gerą mėnesį, pokalbiai vyksta visą laiką ir praeitam sezone vyko ir šitam sezone vyksta, tai galbūt jie vyksta dažniau, kai situacija yra tokia. Taip, mes pasitikim treneriu ir leidžiam dabar jam ramiai dirbti, kad rezultatai gerėtų. Paulius, sakot, kad visiškai pasitiki treneriu, bet nenegė to fakto, kad kalbėjote su keliais kitais treneriais dėl galimybės galbūt perimti komandos vairą. Kiek vis dėl to yra to pasitikėjimo, taip nuoširdžiai kalbant? Tai žinot, dabartiniai situacijai pasvarstymų visokių būna ir apgalvoju visas įmanomas galimybės, variantus, bet kaip ir sakau, darom tos meetingus, šnekamės, analizuojame, žiūrim, kur galim būti geresni ir tikrai palaikom tiek visus savo žaidėjus, tiek trenerį. Kiek Kauno Žalgirio sprendimų priėmime dalyvauja Paulius Motiejūnas? Pauliui Motiejūnui tikrai rūpi Žalgiris, jisai, kaip pasakyti, jisai domisi, jisai nori žinot, kuo mes kvepuojam, bet sprendimų priėmime Paulius nedalyvauja, nes kadangi aš dabar esu šilose pareigose, tai yra mano darbas. Pauliu, taip ir nebuvo įvardinta, Paulius Motiejūnas išvykdamas, kam jisai perleido ar pardavė savo dalis? Žinokit, nežinau. Aš atsimenu, mes konferencijoje apie tai šnekėjom, dar tada buvo neaišku, bet dabar kokioje stadijoje yra šitas procesas, aš nežinau, reiktų Paulius klausti. Kaip galvojat, kiek šitą istoriją gali pakenkti Žalgirio įvaizdžiui Europos krepšinio žmonių tarpe? Vis tiek sakėt, bendravot ir su treneriais, ir su agentais. Mūsų žiniomis vienas iš tų trenerių, kaip ir minėjo kolega, lėktuvo bilietus turėjo ar šį vakarą, ar rytoj ryte atvykti. Kiek toks pasikeitimas kurso gali turėti įtakos neigiamos klubo įvaizdžio? Aš manau, kad visur vyksta pokalbiai, visi klubai reaguoja į susidariusias situacijas, visi klubai bendrauja vieni su kitais, su agentais, kaip ir minėjau, su treneriais. Tos situacijos be abejo tiek mums nėra malonios, tiek mūsų fanam nėra malonios, bet aš nemanau, kad tai gali kažkaip tai stipriai paveikti komandą. Galvoju, kad kaip tik po šios dienos išreikšto pasitikėjimo ir visų pokalbių komanda turėtų mobilizuotis ir kažkaip tai stengtis gerinti tą situaciją. Kas turėjo galutinį žodį šį sezoną parduodant Igną Brazdeikį bei Nazą Mitrolongą? Tai buvo mano ir trenerio pokalbis ir mes priėjom vienos nuomonės. Ir yra ta
irgi gandų nuomonė, kad būtent Kazys Maksvytis yra žmogus stabdantis naujų žaidėjų pasirašymą. Ar šiuose ganduose yra tiesos? Ne, tikrai nėra tiesos. Šiuose ganduose treneris žino, kiek pasi komandų yra traumuotų žaidėjų, keli žaidėjai yra išvykę ir jis tikrai yra suinteresuotas, kad procesas vyktų sklandžiai ir kad atvyktų nauji žaidėjai ir kad jis galėtų su jais žaisti ir komanda siekia geresnių rezultatų. Tik tai patys matom, kokia yra Europoje Eurolygoje rinka. Visos komandos, ne visos, daugelis komandų ieško papildymų, bet tai yra sudėtinga šiuo metu. Ar Sumnerį ir Hollinsą buvo galima pasirašyti praktiškai iš karto po šių, mano minėtų, prieš tai žaidėjų išvykimo? Matot, mes turim eilę žaidėjų sąrašą, išsigryninam su treneriu 4-5-6 žaidėjus ir stengiamės vieną, kitą, trečią kažkurį, tai su vienais pavyksta susitar, su kitais nepavyksta. Tai manau, kad jeigu jie atvyko dabar, tai ir buvo galimybė juos dabar atsivežti. O tiesa, kad Edmundo Sumneris buvo siūlomas komandai jau nuo spalio pradžios? Ne tiesa. Kokia buvo idėja šiandien įstoti socialiniuose tinkluose ir žurnalistus vos nepadaryti kaip atpirkimo žiais, nors realiai tą situaciją žinome tik mes, tik jūs? Taip, galbūt mes buvom netaip suprasti, idėja buvo parodyti treneriui pasitikėjimą ir kaip pasakyti, kad jisai truputėlį nusiramintų, galbūt įtampa truputėlį nukristų ir galėtų tęsti darbus ir su to didesniu pasitikėjimu, bet, kaip sakau, galbūt žinutė buvo netaip suprasta. Komanda prieš sezoną prarado pagrindinį žaidėją, po to atsisveikino su Darvinu, tuomet seka trijų žaidėjų traumos ir tik tuomet atvyksta naujokai, kurie dar kai kurie net pratinasi prie laiko juostų pasikeitimo. Kokie apskritai yra klubo lūkesčiai, kad net ir tokia situacija atsiranda tos kalbos dėl trenerio keitimo? Klubo lūkesčiai ir tikslai yra tie patys, kur mes išnekėjom prieš sezoną. Niekas nesikeičia, taip suprantu, kad šitas momentas yra dabar sudėtingas, bet esam gruodžio mėnesyje ir dar liko didžioji dalis sezono, taip kad tikiuosi, kad naujiem žaidėjom įsivažiavus ir žaidėjom grįžusiem po traumos, tas procesas stabilizuosis, normalizuosis ir bus galima siekti užsibrėžtų tikslų. Paliekant visas emocijas šone, Žalgiriui tikrai nelengvi laikai per pastarąsias 10 rungtynių, 8 patirti pralaimėjimai Eurolygoje. Kurie ženklai pastarį mėnesį labiausiai neramino? Galbūt tas prarastas mūsų tas identitetas, kaip ir minėjau, prieš tai gera gynyba, kova, nesakau, kad komanda nesikauna, bet žinot, atrodo, kad tokioje situacijoje esant, jeigu kelių rungtynių šalies nelaimi, turėtų būti dar didesnė kova, dar didesnis užsidegimas ir noras komandiškais veiksmais pataisyti situaciją. Galbūt mes kai kur bandome per daug individualiai tai daryti, bet mes nesam ta komanda, kuri turi individualiai labai stiprių žaidėjų, galbūt Kynanas Evansas gali vienas nuspręsti vienas ar kitas rungtynes, bet vis tiek mes turim būti komanda ir tik tai taip pasiekti pergalės. Pauliu, akivaizdu, kad naujose pareigose tokie išbandymai jau po poros mėnesių. Ką šitos kelios savaitės ar šitos dienos asmeniškai davė ir kiek tai ir ką tai pasako apie Žalgirio vadovybę ir galbūt kažkokius tai galimus nesutarimus būtent vadovybėje? Ir dar antra klausimo dalis galbūt irgi. Kiek pačiam tai yra irgi tam tikras ženklas, kad galbūt reikia labiau vadovauti savo nuomonę, o ne klausytis patarimų iš šono? Tai visą laiką reikia vadovauti savo nuomonę, nesvarbu, ką tu darytum, o pirmą dalį klausimo, primink, pabėgo. O kiek tai rodo ir kažkokius tai galimus nesutarimus tarp vadovybės, savininkų? Tikrai nėra jokių nesutarimų tarp vadovybės, tarp savininkų. Mes tikrai norime, kad situacija pasikeistų, kaip ir minėjau, darom visus žingsnius, bendraujam, analizuojam, stengiamės gerintis ir tikimės, kad artimiausiu metu taip ir bus. Okay, mes žinom, vienas savininką Tesonetą, kitas neaišku, kam tos akcijos perleistos. Ar Tesonetas irgi pasitikė Kaziu Maksvyčiu? Taip, kad Tesonetas irgi pasitikė Kaziu Maksvyčiu. Šiandien kaip tik dar turėjau pokalbį su Tomu ir ta prasme jisai palaiko komandą ir tikėjo. Akivaizdu, kad daug to šaršalo kilo būtent dėl pasirodžiusios viešai informacijos. Vis tiek nelabai supratau, kaip ateityje planuojate kovoti su informacijos nutekėjimu iš klubo vidaus. Ar esat kažką nusimatę? Kaip ir minėjau anksčiau, jau kai žaidžiau, tą informaciją sklisdavo ir manau, kad ne mes vieni su tuo susidurime. Daug viešoje erdvėje yra visokios informacijos apie visus klubus, apie daugelį klubų. Be abejo, žinom, kad Žalgiris yra turbūt įdomiausias klubas Lietuvoje. Už tai tos informacijos visokios ir atsiranda. Tiesiog nežinau, reikia kalbėtis mum viduj, kad ką šnekamės, ką tariamės, ką analizuojamės, kad liktų viduje. Manau, tai bus, tai padarytų mus tik tai stipresniais.
pro konferenciją galim pakalbėti kažkiek ir apie sudėtį. Ostinas Hojnsas atvyko bandomajam laikotarpiu. Koks pirmas jo vaizdas ir kokie tikimybė, kad jis liks iki sezono pabaigos? Taip, kaip žaidėjai, kuriam nežaidus ilgesnį laiko tarpą ir po traumas, tai turbūt jam visi suprantam, kad reikia atgauti žaidimo ritmą. Fizinė forma yra gera, jisai sportavo ne tik individualiai, bet ir su kažkokia komanda būdamas namuose. Tai manau, kad jam reikia tik tai žaidimo laiko, jisai tikrai yra žaidęs Europoje aukštam lygyje, turi patirties ir yra jau metuose, tai kad jisai supranta tą krepšinį tikrai europinį, jisai žino, kaip jisai yra žaidžiamas ir tik tai laiko klausimas, kada jis pagaus tą ritmą ir manau, kad turi duoti naudos. O yra realus variantas, kad Hojnsas lieka iki sezono pabaigos ir dar per tą Eurolygos žaidėjų perimų langą pasipildymas įvyktų? Kad Hojnsas lieka iki sezono pabaigos, tai tikrai yra realu, o dėl pasipildymo per langą, čia jau, kaip sakant, artėjant langui, tikrai sėsime, spręsime, žiūrėsime dabar po šitų visų įvykių, po šitų komandų, sakykime, sukretimo. Žiūrėsim, kokia yra reakcija ir kaip mes reaguojame, kaip mes geriname žaidimą ir ar kažkur mums dar reikia stiprintis ar ne. Dar dabar mums bekalbant gavau žinutę, kad tikrai buvote sutarę su Andrėja Trinkieri. Ar galit nuoširdžiai paneigti tą informaciją? Nu, tai yra gandai, yra, kaip sakau, kai kažką turim pasakyti oficialiai, mes visą laiką ištransliuojame, bet dabar tai yra gandai ir mes nekomentuojame. Bet tai nėra, Pauliau, gandai, tai yra neoficiali informacija. Nu, tai yra informacija, tai, bet yra neoficiali. Mes visą laiką šnekam apie oficialius dalykus, kuriuos mes patys ir ištransliuojame. Nes gandai šiaip yra neteisinga informacija, kurios nebuvo. Neoficiali informacija yra ta, kuri dar kol kas nėra oficiali, bet yra informacija. Aš kaip ir minėjau, mes pasitikim treneriu Kaziu, tai yra mūsų oficiali informacija, o kokie pasvarstymai buvo ir nebuvo, tai yra jau, kaip sakant, mūsų organizacijos vidaus reikalas ir mes tai pasiliekam, ta prasme, viduje. Ar gali tiesiog pripažinti, kad antraštės nebuvo klaidinančios? Aš žinokit, šiandien neturėjau laiko pažiūrėti jūsų antraštės. Bet po jūsų klubo išleistas postas, tai tas visas antraštės sucitavo. Man Almantas viską pasakė ir kokia yra reakcija, tai už tai aš tą ir žinau dalyką. Tai tiek. Ačiū. Dėkui.